Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, Aukštaitijos sostinė jūsų ekranuose, ekrano viduryje, Cido arena, kurioje matysime kova, tiesa, Andy Van Vlietas prižiūri Margirį Normantą, o Gytį Masiulį, Vinalesas iš tolimo nuotolio atidaro Lietuvos, be abejo, yra nebejotina savo komandos lyderis puolime. Pagal rezultatyvius perdavimus puikus Šiaulių komandos Sakalų. Ir trumpai Kauno Žalgiryje žaidusi vidurio polėje. Iš tolio Margiris Normantas dabar pataiko. Galime iš tolimo nuotolio ir tą daro Gagičius. Turi būti labai, labai atidus, ką tik kalbėjau apie Berzinio galimybę. 15 iš 20 pelnytų taškų. Surinkta tolimais metimais Lukauskis. Antrasis veterano tritaškis. Jukevičius sukuria kiekybinį pranašumą. Ir tą pranašumą vainikuoja Gytis Masiulis. Nėra galimybės, tik tokiu būdu Furmanavičius atsikrato varžovo globos. Vienas prieš vieną. Taip ir yra su bonusu. Kol kas nematėme ant parketo. Šiaulių komandos aukščiausio krepšininko vėl Mindaugas Lukauskis eina į kamuolį ir vėl labai greitai net negal... Van Vlietas ant grindų, pražangos nėra, Gytis Masiulis naudojasi fiziškumu dabar Lietka. Į priekį, pabėga, oi kaip pabėga, oi kaip pabėga, Elvaras Fridriksonas. Tik tris kartus, šeši pelnyti taškai, Varnas, drąsiai po Lukauskio, dar vieno rezultatyvaus perdai. Du prie Fridriksono, Berzinis, pataiko iš tolimo nuotolio, kas? Labai greitas pirmasis žingsnis, Elvaras Fridriksonas, kamuolio valdymas, kūno plastika. Normantas. Gabrielius Maldūnas, keturis iš eilės taškus, Lietkabelis pe dabar, Andy Van Vlieta, Masiulis, pataiko iš tolimo nuotolio. Paulius imsis iniciatyvas ir tą padarys sėkmingai, po 71 taškų. Sutarimas, žais vienas prieš vieną, prieš Pošką, Lukauskis. Pats Mindaugas nusima kamuolį ir pelno dar vieną dvitaškį. Berzinis. Fridriksonas kabina parašiutą Kasparui Berzinį. Elvaras Fridriksonas. Vinalesas. Masiulis iš viršaus kontratako. Tiesiai į rankas. Margirį Normantui atiduoda kamuolį. Vinalesas. Baudžia Šiaulius ir išsivamblytas. Mindaugas Lukauskis iki galo nebenorėjo arba negalėjo. Elvaras Fridriksonas. O, Elvaras Fridriksonas. Vinalesas. Vytenis Lipkevičius. Pataiko iš kairio takos krašto. Šaltakraujiškai slenkasi į viršų. Ir spėja atlik metimą. Ir spėja pataikyt. Kailas Vinalesas. Nesusikalbėjo. Dar kartą palik galinę liniją. Susimėtė. Kam atiduot kamuolį. Valinskas iš toli. Pataiko Paulius Valinskas, dvi Lietkabelio atakos, penki. Lukauskis, Berzinis, laisvas, po krepšiu, galvoja, ką daryt, Kasparas Berzinis. Hendofas, Fridriksonas, Urbutis reikia mest, Urbutis Varnas. Per trumpas Martino metimas, 108, 105. Panevežė Lietkabelis iškovoja fantastišką pergalę po dramatiškos kovos Aukštaitijos komandų derbyje. Antrą kartą šiame sezone nugalėti Šiauliai, tačiau koks buvo mačas spalio mėnesį.